Kaip čia taip atsitiko, kad ponas Putinas taip baisiai užsinorėjo, net FSB prieštaraujant ir sutiko Azovo, ta prasme, Mariupolio gynėjus iš to paties Azovo pulko iškeisti į poną Medvečiuką. Supranti, kuo jis jam toks brangus? Na, pradėkim nuo to, kad Medvečiuko reikėjo abiem pusėm. Ta prasme, kad matomai Medvečiukas pasakė Ukrainoje ne viską, o kadangi Rusijos ir Ukrainos derybos, kaip matot, vyksta, jos vyksta ir po stalu, kitaip šnekiam, jeigu jų nevyktų, tai ir tokio apsikeitimo nebūtų, tai buvo susitarta ir dėl šito žmogus. Nes Medvečiukas ne tik tai Petro Porošenką glostė prieš plauką ir papalukiui. Supranti, tai jeigu kas pasižiūrės, tai atėjus ponui Zelenskijų valdžią, Ukrainos prekybiniai santykiai su Rusija išaugo 40%. Netgi karui prasidėjus ten vyko prekybiniai reikalai. Tai dabar, jeigu čia kas nors jums ir pradės galvot, kad ukrainiečiai visi šventi, reiškia, ir pats švenčiausias iš jų yra Zelenskis ir jo aplinka su Jermaku priešaky. Tai aš siūlyčiau to nedaryti ir nenusimaut paskutinių kelnių, kad atiduotum ukrainiečiam dvejas. Supratau, štai pono diplomato noriu paklausti. Zelenskis gyvešai pareiškės ir pastarosiomis dienomis pareiškė, kad ypač po tų pseudo referendumų, po aneksijų, jokios derybos su Rusija nevyks. Tai kaip jums tai tokius pareiškimus žiūri? Aš manau, kad tai yra daroma tam, kad savai vidaus rinkai šitie pareiškimai, tam, kad žmonėm, aiškiai, sukelt tam tikrą emociją, tam, kad, nes, nu, įsivaizduokit dabar, jeigu Zelenskis paims ir pradės pasakot, kad mes vis tik su rusais derėsimės ir galbūt tam tikrą dalį teks atiduot. Nu, tai iš karto koks bus atoveiksmis, taip pačioj Ukraina, iš karto kils didelis nepasitikėjimas. Tai jis viešųjų ryšių prasme savai rinkai tam, kad suaktyvint savo žmonės, jis viską, mano supratimu, teisingai daro. Supratau, bet tas apsikeitimas ir tai, kad būtent Azovo pulko, tos žmonės, kurios vadino baisiausiais nacijais, ne tuos, kurie buvo nuteisti jo mirties bausme atseit, tuos vis dėlto atidavė už Medvečiuką. Tai čia tas reikalas, man atrodo, na, kiek aš skaitau ir matau, aš negaliu tam patikrinti informacijos, Rusijoje tikrai daug kam nepatiko, nes kaipgi taip, tokie baisūs nacijai ir panašiai, ir kas čia dabar nutiko, kaip taip galima. Tai parodo Medvečiuko svarbą, koks tai svarbus asmuo. Ir aš manau, kad mes dar kol kas daug ko nežinom, tik tai galim čia spėliot, pafilosofuot, bet turbūt po Medvečiuku slepiasi kur kas daugiau ir kur kas daugiau strateginių dalykų, nes nu, reikia prisiminti, kad ir Medvečiukas turbūt buvo numatomas tas asmuo, kuris pakeis Zelenskį kažkada. Gali būti. Ir po juo ten aš manyčiau, kad daug kas yra padėta, kur būtų labai nenaudinga, jeigu jis būtų likęs Ukrainą. Ar tau yra netikėta? Medvečiukas labai tiksliai pasakė, aš jau buvau išsigandęs, kad manęs nesupras begudra galvojančio. Bet ką aš noriu pridėti, ar ne? Žinoma, čia negalima nematyti Erdogano. Nes Erdoganas buvo tas, kuris žiravo vekselį. Kuris, reiškia, garantavo. Garantavo ir suderino, kad abi dvi pusės laikysis susitarimo. O šaudiklinė diplomatija užsiemė kas? Romanas Abramovičius. Na, žinoma. Antį, ir vėl mes čia matom, kad be Ukmergės nieko gero, be Raseinių, be Ukmergės žydelių niekas įvykti negali. Baig čia antisemitizmo varyti. Ne, čia atvirkščiai. Čia atvirkščiai. Tai dabar, žiūrėk, bet grįžkim, čia begalinė svarbi tema. Šitas Putino pokalbis, nuolat vykstantis, reiškia, dialogas su Erdoganu, jis yra, na, labai geopolitiškas. Jeigu dabar žvilgtelsim ten į vienus, o Putinas, jisai masto geopolitiniam kategorijom, bet jis neturi kur dėtis. Na, aš sakiau jau, kad jis veikia kitokioje logikoje, bet jo kitokioje logikoje egzistuoja geopolitika.
Ir jis puikiai girdi, ką Erdoganas kalba apie didįjį Turaną. Jisai mato, reiškia, sakykime, Erdogano dabar konstruojama per Zungizūro tarpę šitą koridorių praeinantį geležinkelio liniją, kuri jungtų ir būtų trumpiausių sausumos kelių tarp Atlanto vandenino ir Ramiojo vandenino. Jis mato ten kiniečių interesus, ten yra Rusijos interesai. Suprantat, kadangi jis tiksliai suvokė, jog žaidimo su Europa nebus, žaidimo su Jungtinėm Amerikos valstijom nebus, tai kitas žaidimas turi egzistuoti. O tas kitas žaidimas be Erdogano, oi kaip sunkiai yra organizuojamas. Nes Erdoganas veikia ir per Azerbaidžaną, kaip mes matome. Kas vyksta per Armėnijos ir Azerbaidžano šiuo metu? Tai jie... Ne, tai dabar, jeigu tai... Kariniai veiksmai. Aš atsiprašau, kad laiką gal uzurpuoju, bet aš to pabaigsiu. Tai, kas įvyko Samarkandė, tai čia yra, na, kaip jums pasakyti, tai yra sultono teritorijoje vykstantis veiksmai. Vat visos tos tautos, kurios ten buvo, jos kas yra, yra tiurkai. Uzbekai taip pat. Uzbekai, kazachai, kirgizai, turkmenai, tadžikai, balto kaulo žmonės, kaip jie sako, ar ne. Vat visa tai yra tiurkai. Net ir vengrai yra tiurkai. Dėl vengrų čia dar galima šiek tiek paplasupat, bet... Ką tik Orbanas pasakė, ne? O kas yra bulgarai? Kur į ten slavų gentis gyvenasas atkeliavo iš Pavolgio teritorijų tiurkų gentis? Ir vieni dar garbino... Pagal nuostatas graikų, reiškia, Jėzų Kristo, o kiti jau atsinešė tengri. Tai žiūrėk, kokie plotai. Sakykime, toj pačioj Bulgarijoje turkų partija yra begalinės svarbos ir galios struktūra. Vengrijoje pasižiūrėk, reiškia, nuo Ištvano laikų supranti, kokios įtakos turkų. Mhm. Taip kad Erdoganas, oi koks svirukas kietas. Sutinku, kad Erdoganas tikrai geopolitiškai, jis stipriai žaidžia ir matom, jis ir NATO struktūrom priklauso, kas jam išties naudinga, tai matos, jis be galo pragmatiškas ir dabar šitai situacijai turbūt vienas iš didžiausių laimėtojų, jisai bent jau bando tokiu būti, nu, jolab, kad ir pati Turkija pakankamai stipri ir didelė valstybė, jau nekalbant apie tą visą kitą diasporą, kuri yra už Turkijos ribų, ką ir Audrius čia paminėjo. Taip pat ir Europoje, Vokietijoje visur kitas. Pats. Ja, ir ką aš jums pasakysiu, ir Erdoganas dorojasi su Putino įvairiais reikalais, tuo pat metu tiekdamas ginkluotę Ukrainai. Jau kas, o aš labai tiksliai žinau, per kur keliauja 155, 152 kalibras į Ukrainą. Gal labai susvedinės. Jeigu kalbant dabar apie tą pačią ekonomiką, tai nepamirškim ir eksportą iš Ukrainos, lygiai taip pat, tie patys grūdai, bet turkų niekaip neiškeliautų. Taip kad spenti, visi pakibę ant nuo Trojos karo laikų Dardanelai funkcionuoja.